Sveiki visi, šiandien žaidžiu Minecraft Skywars. Diena, mano pirmas atrodo video, taip pirmas video. Irgi bandau žaisti. Pabiškiu mokinuos. Tikiuosi, kompiuteris labai mane nestriginis. Nu, nelagis. Bulbičių biškį pasiėmėm. Sorry, jeigu susivarysi, nu, aš, kaip pasakyt, o. Sorry. Paukšinu. Paukšinai, gaidys, gaidys. Sorry, kad biškį, nu, gaidys čia nekeiksmas. По команда. Я аж я посвергла это. Если не космос. Сам создавал. Батырги лятовец. Нас там он. Там он нас. Kelnes yra. Zajabau. Ne. Va. Zajabau. Мы поискусим. Ай, кета. Сори, бишки. Это ты пройдешь уже есть, а колкас остановись, поскольку пройдешь уже есть. Vėl linksiu. Taigi, va, grįžau. Žaidimą. Va. Esu daug sveiki dar tokio jau žaidęs. Laivo. Būrės čia kažkokios, nežinau. Pūrlai. Pūrlai. Gyvėjų. Va. Gyvėjų. Stėjimą. Nereikia to išmėšim gal. Taigi. Žiūrime, ką turime. Šitai gražiai pasakiau. Žiūrime, ką turime. Opa. Žiūrėjau daugiau. Mes neturim. Tai mes, tipo, daužysim miškas, tu. Ne. Aš tavo tikrai nedaužysim. Oi, sorry. О.
irgi. Tikiuosi, dabar nebus tokia fila, kaip pirmai buvo. Nušoksi pats be nieko. Nieks manęs nenumušė, nieks. Bet pats nušoku. Geras. Taigi, žiūrime, ką turim. Mano čestas. Žiūrim, opa. Geriau. Žaninis. Kuron. Nieko čia gero nėra tarto. Dabar reikėtų man dar bastelį susirast. Galėčiau pas pasigaminti. Uik, tu savo. Vos. Mes keturės likom. Gal, a ne, irgi susitiminė. Matau čiuvą. Visi matyti iki šviečių. Ai, čia mano tas. Opa. Eik, savo, kaip čia man vyktų. Kas čia pasilagino biškį? Puolam, padedam. Snake. Tikiuosi, nepasilagęs. Vėl iškristi. Ačiū, sneik. Tai toj kovosim. Jum galiu padaryti. O. Go. Mane gali išskristi bet kurią minutę. Man reikia pasidaryti diamond. Tada tik turėčiau įveikti. Go. Pabandom. Low. Taigi, viskas. Su jumis aš buvau Matas. Ir man padėjo suformuoti Snake. Gerai, viso gero, viso.